kai Dievas sudarė sandorą su Abraomu, jis pasakė taip, kad tikrai tavo palikuonis bus svetimšaliai, jie gyvens šalyje, kuri jiems nepriklauso, ir jie tarnaus šitos šalies gyventojams 400 metų, o šie juos engs. Ir toliau pasakė Viešpats, aš teisiu šitą tautą, kuriai tarnaus tavo palikuonis, ir jie išeis iš jos, iš tos tautos vergystės, su didžiuliais turtais. Ir išėjimo knygoje po to, kai iš tikrųjų Mozė išvedė Izraelio tautą su ženklais ir stebuklais iš Egipto vergystės, yra pasakyta taip. Taigi, viso Izraelis gyveno Egipte 430 metų. Ir taip jau atsitiko, kad po 430 metų lygiai tą pačią dieną, jie išėjo. Tai yra, kareiviai Viešpats aplankė savo tautą ir išvedė ją iš Egipto. Ir apie kokią dieną čia yra kalbama, kokią tą pačią dieną? Atsakymą surasime Galatams 3.17, kur yra pasakyta, kad įstatymas, kuris buvo duotas per Mozę Izraelio tautai, nepanaikino sandoros, kurią Dievas sudarė su Abraomu. Sandora, kuri buvo prieš 430 metų sudaryta. Taigi, tai buvo ta pati diena, lygiai ta pati diena, jeigu atskaičiuotum, 430 metų po tos dienos, kai Dievas su Abraomu sudarė sandorą. Lygiai praėjus 430 metų po tos dienos. Nei anksčiau, nei vėliau. Taigi, ir jeigu skaitome toliau išėjimo knygą, mes matome, kad dar praėjo 40 metų po tos dienos, kai jis paliko Egiptą, iškeliavo Midiano dykumą, praėjo 40 metų, ir jis tada pamato dykumoje liepsnojantį krūmą, prieina arčiau pasižiūrėti, kas ten yra, ir iš to krūmo jam kalba Viešpats, taip, tai buvo susitikimų su Dievu vieta, va čia ir prasideda Mozės pašaukimo įvykdymas. Taigi, jeigu iš 430 metų, apie kurios kalba raštas, kad tiek laiko būtent Izraelio tauta gyveno vergystė Egipte, atimtumėt 40 metų, kuriuos Mozė praleido Madiano dykumoje, pabėgęs iš Egipto, mes gauname kokį skaičių? 390 metų. Taigi, Mozė, kuris žinojo, kad yra pašauktas būti Izraelio tautos išlaisvintoju, pradeda įgyvendinti savo pašaukimą, kurį tikrai žino, kurį teisingai suvokia, 10 metų anksčiau, negu buvo tam Dievo laikas. Taigi Mozė, kaip sakant, nutarė aplankyti savo brolius, tyčia ar netyčia užmuša egiptietį, 10 metų anksčiau, negu sukanka Dievo laikas išeiti Izraelio tautai iš Egipto vergystės. Akivaizdu, kad jis nesuprato, koks yra Dievo laikas. Ir mes tą pačią klaidą darome daugybė žmonių, kurie iš tikrųjų žino, širdyje turi va tą kryptį, jie supranta, kam yra pašaukti. Vienokiu ir kitokiu būdu tai supranta, bet jie nežino nei kada tai turėtų įvykti ar pradėti vykti, nei kaip. Ir jie, kaip sakant, pradeda eiti tą pašaukimą, kaip jiems šauna į galvą, kaip jiems atrodo geriau. Kantrybės nerasta. Taip, aš žinau, kokia yra Dievo valia man. Žinau, Dievo valia, žinau. Noriu, pirmin, dabar, tiesiog, lekiam. Bėgam, rūkstam, organizuojam. Taip, kaip reikėjo išgirsti iš Dievo. Dėl to, koks yra tas pašaukimas, kokį norą Viešpats tau įdėjo į širdį, lygiai taip pat reikia klausyti jo ir toliau. Kada, kokius žingsnius reikia daryti ir kokių nereikia daryti. Kaip jau minėjau, mano paties atveju, 34 metai praktiškai buvo tik pasiruošimas. Ir supraskit, visą tą laiką aš turėjau širdyje, aš viduje, nu kaip aš galbūt nebuvau ten garantuotas visiškai iki galo, bet pas mane buvo tas noras ir man Dievas buvo kalbėjęs. Tas žodis, kurį jis įdės į mano lūpas, jis turi pasiekti visą pasaulį, suprantat, ne kažkokią šalį. Bet visų žmonės visoje žemėje, ir aš tai matydavau, aš tai galvodavau, aš to norėdavau, tai niekaip manęs nepalikdavo. Bet kaip aš iš tos vietos, kur aš tada būdavau, kaip aš galiu vat, gyventame pašaukime, nesimatė iš visokių prošvaisčių, tai buvo, kaip sakant, kaip iki mėnulio toks atstumas. Sėdžiu, pinigų nėra, bažnyčioje ten 12 žmonių maksimum. Tarnausi visam pasauliu. Kaip aš tarnausiu ten visam pasauliu? Mane tai nuvildavo, aš nusimindavau.
Ir aš tai suprasdau, ar aš iš Dievo girdėjau, ar tai yra tiesiog mano išsigalvojimas. Nes, o kaip aš tai padarysiu, nesimato, jokių kelių, jokių durų neatsiveria. Nors tai vyksta dabar ir kaip tai vyksta, aš pats matau dabar. Tai būdavo laikas nuo laiko, kai aš stengdavausi kažkaip suorganizuoti, pagreitinti, įvykdyti tą pašaukimą, kaip aš pats galėdavau ir aišku, nieko neišeidavo. Taigi yra laikas. Dėl mums nežinomų dalykų daug kas negali įvykti tada, kada mes norime, bet įvyksta savo laiku. Dėl to, kad yra daugybė kitų faktorių, kurie dalyvauja to pažado išsipildyme ir matyt, jie irgi turi būti savo laiku ir savo vietoj. Ir taip pat yra keliai, Dievo keliai, kaip tu ten nueisi. Ir 99,99% tie Dievo keliai, Dievo būdai skiriasi nuo to, kaip tu įsivaizduoji, kaip tai turi vykti. Kaip ir Mozė, jis stengiasi savo jėgom taip, kaip galėjo, tikrai, kaip jis galėjo, jisgi karo vyras, jis generolas. Jis yra vienas iš labiausiai žinomų ir gerbiamų ir takingų žmonių Egipte. Pamatė neteisybę, nubaudė kaltą ir viskas. Viskas tvarkoja, savo kūno pastangom, nutarė vykdyti Dievo valią ir jis darė kaip ir nuteisingą ir gerą dalyką. Jis apginė skriaudžiamą žmogų. Ir tai buvo visai ne tai ir ne taip, kaip reikėjo. Ir aš galiu jums pasakyti, broliai ir sesės, kam reikalingas tas laikas, kas užima tiek laiko? Tam, kad ta mūsų valia, tas mūsų aš noriu, aš žinau, aš suprantu, aš pats galiu, bet kad šita nuostata būtų pakirsta. Kad tu pasitikėtum nebe savim, bet Dievo jėga ir Dievo dvasia, kad tu išmoktum pasitikėti Dievu, kad tau būtų saugu santykiuose su juo ir tu tikrai norėtum pasitikėti juo laisvą valią, va tik tai tada Dievas ir gali per tave veikti. Tu pats jam nesipriešini. Nežinau, kaip teisingai išsireikšti, bet mumise turim, kaip sakant, būti pakirstas pasitikėjimas savim. Aš nesakau, kad žmogui nereikia savim pasitikėti, bet renkantis tarp to pasitikėti Dievu ir pasitikėti tuo, kuo tu gali, va čia reikėtų pasirinkti, kad pasitikiu Dievu. Ypač Dievo darbuose. Nes joks Dievo darbas, nu kaip, jis nėra išpildomas natūraliai kūno ir kraujo pastangom. Va to, ką tu gali, to, ką tu moki. Tai yra natūralūs dalykai. O Dievo pašaukimas, kuris yra dvasinis, jis reikalauja daug didesnės jėgos, didesnės išminties. Ir dėl to reikia vien tik pasitikėti Dievu, tik Dievas turi per tave veikti, kitaip tu niekaip ją neišpildysi. Taigi, jeigu Mozė būtų vien tik nusiraminęs, būtų suvaldęs savo kaip įkarštį ir norą viską padaryti, viskas būtų pasikeitę. Aš manau, kad Mozė puikiai žinojo Dievo pažadą. Kodėl? Todėl, kad išėjimo knygoje, 12 skyriuje, mes jau citavome šitą raštų vietą, lygiai tą pačią dieną. Taigi pats Mozė pasakė, kad lygiai tą pačią dieną, kokią dieną. Va tą dieną, kai buvo sudaryta sandora su Abraomu, suprantate? Taigi Mozė žinojo tą dieną, Mozė žinojo, kada tie 400 metų sukanka. Taigi, ta Mozės, jeigu galima pasakyti, savyklą, pridėjo 30 metų vergystės visai žydų tautai. Ir dabar galima pagalvoti, 30 metų vergystės. Kiek žmonių per tą laiką mirė, kiek žmonių buvo suluošinti, kiek žmonių meldėsi, tikėdami Dievo pažadu ir žinodami, kad Viešpats aplankys savo tautą ir išėves ją iš Egipto vergystės, kur tas išlaisvinimas? Kur tas Dievo pažadas nevyksta, Dievo žodis neveikia, mus apmelavo. Ir daug žmonių mirė, nematydami, kaip yra atsakomas jų maldos. Tik dėl to, kad kažkas nutarė, nu, tiesiog įvykdyti Dievo valią tada, kada jam atrodė tai tinkamas būdas, tinkamas metas. Jeigu perkeltume visą tai į mūsų dienas, pažiūrėkime, kiek žmonių nusisuko nuo Dievo, paliko tikėjimą, pasipiktino krikščionybę visais tais dalykais vien todėl, kad kai kurie tarnautojai, kurie turi pašaukimą iš Dievo neginčiamai, yra žinomi, daro didžiulę įtaką, per jos veikia dvasios dovanos, per jos veikia ženklai ir stebuklai, ir jau būdami toj šlovėjai, būdami toj aukštoj vietoj, jie tam tikrus dalykus nutarė daryti taip, kaip jiems atrodo geriau. Nes jie geriau žino. Nu, ne viską reikia derinti su tuo Dievu. Ir štai pasirodo, kad jie, darydami taip, kaip jiems atrodo geriau, elgiasi nesažiningai su finansais,
išaiškėjo tam tikros machinacijos. Ten buvo melas, čia buvo melas, pasakė taip, padarė kitaip. Pasakė, kad dėl to bus skirti pinigai, o tie pinigai pasirodo eina visai dėl kitų dalykų. Pasirodo elgesi nesažiningai, jie paginėjo žmonės, pasirodo jo naudojasi padėtim. Dar geriau, pasirodo jie gyvena amoralų gyvenimo būdą. Pasirodo yra romaniukai už šeimos. Nes nu toks garsus žmogus, tik jis gali sau leisti atsipalaiduoti. Kiti iš viso palieka šeimą, nes susiranda kitą gyvenimo draugą ar draugę ir pradeda gyvenimą iš naujo su kitu labiau dvasingu arba labiau gražiu žmogum, arba su to žmogum, kuris patenkina jo geismus. Ir žmonės tai matydami, kai tai daro žmogus, kuris kalba evangeliją, kuris skelbia Dievo tiesas, kai žmonės tai pamato, jie pasipiktina ir jie atkrenta nuo tikėjimo, kiek gyvenimo sudūžta ir pasaulis turi progą keikti Dievo vardą. Ką čia evangelija, evangelijos tarnautojai, kalbėkite apie savo Dievą, pažiūrėkite, kaip gyvenat. Ir kaip po to tu kalbėsi su jais, jie teisinasi, viskas taip greit augo, Dievas taip greit veikia, nu aš neturėjau laiko čia dabar laukti, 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 kol tas pažadas išsipildys. Nagi, kada gims tas Izaokas? Gims, negims? Mes patys galim pasidaryti vaikų, mes galim pagimdyti Izmaelių, ką ne vaikas, vaikas, ką ne mano, mano. Tai koks skirtumas kaip? Nebuvo laiko bręsti, nebuvo laiko laukti, viskas vyko greitai, žmonės plojo man, sėkmė, viskas veikia, kodėl aš čia turiu tampytis metų metais? Gyvenimas yra dabar, dabar gyvenam, nu štai ir pagyvenam. Ir aš tiesiog dabar galvoju apie vieną labai žymų evangelijos tarnautoją, kuris padarė labai daug gero, iš tiesų, jis padarė didžiulę ir gerą įtaką, tiek Amerikai, tiek galbūt visam pasauliu ir jo dėka, nepaprastai išsiplėtė ir išpopuliarėjo gerąją prasme. Tele evangelizmo, sakysime, ta misija tarnavimas, bet buvo daug dalykų, kuriuos jis darė taip, kaip jis suprato, ir dėl to jis atsidūrė kalėjime, pasidėjo kalėjime, tiek kiek reikėjo, išėjo iš jo, taip Dievas, kaip sakant, jį myli, jis ir toliau turi tam tikrą įtako zoną, jis irgi tarnauja, turi savo laidas, bet aišku, tai yra, kaip sakant, 30 kartų mažiau, tai yra tik 30 dalis to, kas buvo jo gyvenime. Taigi, nors tas žmogus turėjo akivaizdų Dievo pašaukimą ir taip toliau, ir tai yra neginčiama, daug dalykų jis darė taip, kaip jam atrodo, ir tai atnešė daugybę skausmą, daugybę griūties, ne tik į jo paties, bet į daugelio žmonių gyvenimą. Liūdniausia, kad žmonių tikėjimas yra pakertamas, suprantate? Jie va tada ir išpila, kaip sakant, vaiką su vandeniu. Jie galvoja, kad jeigu čia jos apgavo, čia kažkas elgasi neteisingai, kad iš vis visa evangelija yra melas, kad visi tikėjimo principai yra apgaulė. Taip nėra. Taip nėra, bet žmonės taip pradeda galvoti. Ir tai yra baisu. Taigi, brangiai mano, aš noriu pasakyti, ačiū Dievui, kai mes suvokiame tą kryptį, kurią turime eiti, ir tikrai Dievas turi mums visiems. Tos ir tikslus, ir pašaukimą, nu, tam tikrą individualų kažkokį, bet reikia taip pat su atvira širdimi, atvira turiu mintį atgailaujančią, atgaila tai yra pasikeitimas, su širdimi, kuri linkusi keistis, kuri linkusi išmainyti savo nuomonę į Dievo nuomonę, savo mintis į Dievo mintis, taigi su tokia širdim reikia ir toliau klausti Viešpaties ir ieškoti jo veido, kaip ir kada. Pasakysiu, tikrai ne kartą buvau gundomas, kaip sakant, pagreitinti procesą, paspartinti, nu, kad dalykai įvyktų, nu, kažkaip pastumti priekį. Kaip sakant, nu, paspirti, išspirti tas duris, kurias, nu, niekaip neatsidaro, o taip norisi, kad jos atsidarytų. Nes aš žinau, kad tai buvo Dievo valia, kad aš būčiau va čia, kad atsidarytų tos duris, kad įvyktų tie dalykai. Nu, bet kaip nevyksta, taip nevyksta, nors tu ką. Bet matot, kadangi aš su toks paprastas žmogelis, nu, toks kaip bulvė, suprantat. Nieko ypatingo manie absoliučiai nėra. Tai aš neturėjau tų talentų, tų sugebėjimų ar to įžūlumo, kad galėčiau pats savo jėgom kažkaip atidaryti tas duris. Pavyzdžiui, yra žmonių, kurie yra labai efektingos asmenybės, jie moka kalbėti, jie yra charizmatiški, jie ateis ir užsuks galvą, kam nori. Jie, kaip sakant, gali palenkti bet kokį žmogų savo pusę, vien savo jėgom, savo mokėjimu, kaip sakant, užkalbėti dantis, aš tokio sugebėjimo neturiu. Yra kiti žmonės, kurie yra labai veiklus, nu tokie, kaip sakant, turim, kurie, kaip sakant, eina ir patys viską padaro, nuspiria bet ką nuo savo kelio,
pradaužė savo galvą bet kokią sieną, nu tokie va, dažniausiai tai būna verslo žmonės, kurie savo jėgom viską padaro. Reikia, nereikia. Jis eis, sulaužys, nekreips dėmesio, praeis kaip tankas. Aš irgi nesu toks žmogus. Va tokie žmonės irgi gali savo jėgom. Jie žino, kam paskambinti, jie žino, iš ko pasiskolinti, jie žino, pas ką kreiptis ir jis savo jėgom suorganizuoja daugelį dalykų. Bet reikalas yra tame, suprantate, kad visa tai yra daroma savo jėgom. Tame viešpaties net nėra. Nes tie žmonės, kurie moka ten užkalbėti dantis, pamanipuliuoti, pameluoti, pagražinti, jie tokiais būdais gali pasiekti savo tikslo, nu, tiesiog pats pasidaryti kelią, kai jo nėra. Kitas žmogus, kuris yra įžūlus, kietas, kuris moka pradaužti bet kokią skylę, bet kokioj sieloj, irgi padaro tai pats savo jėgom. Bet viešpaties ten nėra, jis ten nedalyvauja. O reikia, kad duris atidarytų viešpats. Tada ir rezultatai bus kitokie. Taigi, aš neturėjau galimybės išspirti tas duris, neturėjau kuo pagreitinti tų procesų įvykimą ir pasirodo, tai buvo pliusas. Kadangi aš turėjau laukti Dievo, ieškoti Jo, būti jautrus Jo dvasiai ir žiūrėti, ar Jis atidaro duris ir kada Jis atidaro duris ir kokias duris Jis atidaro, kadangi aš pats neturėjau kuo tų durų, kurių norėjau, kad atsidarytų, atidaryti. Taigi man visą tą laiką reikėjo išsaugoti regėjimą, kurį turėjau savo širdyje. Stiprinti save viešpatie, kad nenusiminčiau, nes tas regėjimas vis neišsipildo ir neišsipildo. Ir tokiu būdu bendraujant su viešpačiu, matant neregimą jį. Laukti į jo, kaip jis mane nukreipia vienoje, kitoje ar trečioje situacijoje. Ir todėl tam tikra prasme man gaila tų talentingų, apdovanotų, nuveiklių žmonių, kaip sakant, kurių rankose darbas tirpsta. Todėl, kad jie viską yra įpratę daryti patys. Jie net nežino, kaip reikia pasitikėti Dievu, nes jie patys viską suorganizuoja. Bet patikėk, tai yra skirtumas tarp to, kai tu pats organizuoji ir kai organizuoja Dievas. Va čia yra tas didžiausias pagundimas. Va tas skirtumas, ar tu pasitiki tuo, ką tu turi, gali, nuo iš to, kas yra prieinama savo paties įvairiausiais resursais, ar tu pasitiki Dievu. Va čia yra pati svarbiausia vieta, kuri yra apsprendžia, kokie resursai, kaip sakant, koks kuras yra naudojamas tavo gyvenimui važiuoti prieki. Ar tavo paties resursai pasitikėjimas? Savimi, savo sugebėjimais, tėvais, pinigais, nežinau, įtaka, ko tik nori, talentais. Ar tai yra Dievo jėga? Pasitikėjimo reikalas, niekas daugiau. Ir aš jums sakau dar kartą, kadangi aš su paprastas, paprasčiausias, manie nieko nėra ypatingo, stulbinančio, efektingo, mano atveju visada būna taip, Dieve, parodyk man, kaip tai padaryti, Dieve, padaryk tai, nes aš pats nei sugebu, nei suprantu, kaip tai padaryti. O taigi Mozė, kuris tikrai gyveno ir augo kaip princas, viską mokėjo, viską turėjo, viską galėjo, jis nutarė Dievo valią įvykdyti 10 metų anksčiau tam skirto laiko. Ir kaip mes jau skaitėme, tai ne tik, kad pridėjo 30 metelių vergystėje visai Izraelio tautai, jis pats 40 metų turėjo gyventi Madiano dykumoje. Iš aukso briliantų į avių gardą. Į tvartą persikraustė Mozė. Ir niekur Biblijoje nėra pasakyta, kad tai buvo Dievo valia Mozei. Kad Dievas nutarė ir nuvedė Mozę, vat prašau, į dykumą pagyventi 40 metų, kad jis pagaliau atvėstų ir ateitų į protą. To nėra parašyta. Ir to sakyti negalima, nes tai nebuvo Dievo valia Mozei. Tai buvo Mozės pasirinkimo pasekmė ir taškas. Nes šitame garsiajame filme apie 10 Dievo įstatymų yra tokia scena, kai Mozė, žodžiu, iškeliauja į tą dykumą ir štai neužmirštamas, man iki šiol ausyse skambantis, diktoriaus balsas sako, kad štai Mozė atsidūrė dykumoj, kur gyvatės ir skorpionai dykumoj, kurie būdavo visi ten pranašai. Ir maždaug nusudaromas toks įspūdis, kad Dievas išvedė nepaklusnųjų Mozę, kad sulaužytų jo charakterį ir išmokytų nuolankumą. Ne, ne Dievas nuvedė Mozę į dykumą. Tai buvo Mozės pasirinkimas. Jis padarė taip, kaip jam atrodo, ir štai jo pasirinkimas baigėsi va taip. Ir viskas.
O kiek aš girdėjau pamokslų, kad štai kaip Dievas auklė savo vaikus. Kaip sakant, nemokėjai manęs klausyti karaliaus rūmose, paklausysi dikumoje tarp gyvačių ir skorpionų. Dikuma yra ta vieta, kur nieko nėra kūniško maždaug, jokio pasimėgojimo, jokio džiaugsmo, vien tik smėlis, karštis ir būtent gyvatės ir skorpionai. Štai kokiam sąlygom turi pagyventi, kad pagaliau ateitum į protą. Štai kokia yra Dievo auklyba, štai kaip Dievas auklė savo vaikus. Nieko to Biblijoje nėra. Aišku, kad Dievas išnaudoja tą laiką, kadangi Dievas išnaudoja bet kokį laiką. Bet reikalas tame, kad Dievas jisai veikia mumise per mus, su mumis ir kur mes esame, ten Dievas ir būna. Ir jeigu mes dėl savo pačių pasirinkimų atsiduriam dobėjai, dikumoj, kažkoj sunkioj ir skaudžioj vietoj, Dievas mūsų nepalieka. Jis su mumis bendrauja bet kur, kur mes esame, bet tai nereiškia, kad Dievas mus ten nuvedė, kad yra Dievo valia mums ten sėdėti. Daug kas vyksta mūsų gyvenime, yra tiesioginė mūsų kvailų kūniškų pasirinkimų pasekmė. Mes neieškom Dievo, mums net netrodo, kad reikia vienu ar kitų klausimų čia dabar susiderinti su tuo Dievu. Kaip atėjo galva, taip padariau, arba plaukiau pasroviui, kaip plaukėsi ir atsidūrėjau apelkiai. Bet ta pelkė nėra tau Dievo valia. Ar Dievas su tavim kalbės pelkiai? Be abejo. Ar jis bendraus? Be abejo. Ar tu gali išmokti kažkokių pamokų? Be abejo, jeigu tik mokysies. Bet ne Dievas tave ten nuvedė. Taip kad nekeiki Dievo už tai, jeigu esi dykumoj. Kur Dievas patalpino Mozę? Į faraono rūmus. Aukščiausia pragyvenimo lygį. Aukščiausia, geresnio tuo metu žemė tikriausiai gal ir nebuvo. Kur nuvedė Mozę jo paties pasirinkimas? Kažkur į dykumos vidurį. Štai jums ir skirtumas, Dievo keliai ir žmogaus keliai. Ir jeigu būtų mokėję susivaldyti, suprantat, susivaldyti, valdyti savo temperamentą ir pasitikėti Dievo žodžiu, jis matyti ir būtų likęs rūmose ir greičiausiai, kad tas Izraelio tautos išėjimas būtų įvykęs kitaip. Ir labai dažnai tavo paties, va, tavo valia, tavo nuomonė, tavo požiūris nuveda tave į dykumą. Aš nesakau, kad gyvenime nėra problemų, aš nesakau, kad nėra sunkių laikų, aš nesakau, kad nėra prieško aplinkybių, aš nesakau, kad nėra velnio, nes visa tai yra. Aišku, jeigu kas nors nesiseka, mes sakom velnės, velnės priešo darbai. Bet žinot, aš nemanau, kad velnės yra atsakingas už viską, kas vyksta ne taip mūsų gyvenime. Aš manau, kad labai dažnai velnės sėdi, žiūri, kaip tavo gyvenimą greuna tavo paties kvailumas, tavo paties nepasitikėjimas Dievu, tavo paties susispyrimas ir net galanti širdis ir užsirašinėja galvoje, nu va čia tai idėja. Nu aš net negalvojau, kad taip paprastai, taip lengvai ir taip efektyviai galima, kaip sakant, laikyti žmogų narve tiek metų. Ačiū labai, užsirašysim. Kitam kartu žinosim. Aš manau, kad velnės turi ko iš mūsų pasimokti, mes jam pametinėjom idėjas, kaip greuti žmonių gyvenimus, nes patys tai darom profesionaliai. Ir laiške Hebrajams yra kalbama, kad Mozė ištvėrė, nu va visą tą laiką, ne, matydamas neregimai. Ir ta žodis ištverti reiškia, kad jis ne šiaip savo kažkaip kentėjo tipo kūnų. Ne, jisai matė dvasinėm akim Dievą, kuris yra nematomas ir tai jam davė jėgų praeiti iki galo. Ir iš tikrųjų Mozė ne nuo Dievo bėgo. Ir kaip šitam garsiam filme yra tokia scena, kad, žodžiu, Mozė visas viduje, žodžiu, sudužęs, jisai sėdi ten kažkur dykumos pakrašty ir Dievas kažkaip nori čia su jo pasikalbėti. Mozė sako, eik šalin maždaug, man tai blogai, žodžiu, palikit mane visi ramybėj. Visai ne taip buvo. Mozė ieškojo Dievo, Mozė žinojo pašaukimą. Ir Mozė suprato, kad kažką padarė labai smarkiai ne taip. Ir Mozė žiūrėjo, jisai neregimai, jis matė neregimai, vadinasi, savo dvasio, savo viduje, savo širdies bendravo su Dievu. Jis nebuvo nei nusivylęs Dievu, nei atkritęs nuo Dievo. Kad jis buvo nusivylęs savim, tai gali būti. Bet jis ieškojo Dievo veido, jis matė neregimai. Ir būtent ištverti ta žodis yra, nu kaip neprarasti kantrybės, tai yra tikėti visą laiką, nors yra sunku, tikėti, ištverti ilgą laiką, nors yra sunku. Taigi Mozė išlaikė tikėjimą, bendravimą su neregimuoju per visą tą laiką. Tai kaip jis išlaikė tą bendravimą, nes jis jį turėjo. Jis savo širdį ieškojo Dievo. Ir, nu, aš taip manau, kad Mozė sakė viešpatė, duok man antrą šansą, aš matau, kad aš kažką ne taip padariau čia.
Nei tą pusę aš nuvažiavau viešpatė. Dieve, duok man antrą šansą. Aš žinau tavo pašaukimą. Aš žinau, kad tu nesi melagis viešpatė, čia aš kažką pridirbau. Parodyk man, kaip tai padaryti. Jau kaip aš supratau, aš dariau, matau, kuo tai baigėsi. Dabar tu man parodi, kaip padaryti ir aš darysiu taip, kaip tu man parodysi. Ir mums yra sakoma, kad Mozė žodžiu pabėgo iš Egipto į tą Madiano dykumą, nes bijojo faraono pykčio už tai, kad jis užmušė vat egiptietį. Bet žiūrėkit, tai yra šis nelogiška. Mozė yra Egipto princas. Jis ne šiaip yra kažkoks žmogus kažkokioj gatvėje. Jis yra privilegijuotas. Jis yra visiems žinomas generolas. Ir štai jis išsprendė kažką problemą, nu jis nubaudė kaltą. Jis kare užmuždavo, nu, tūkstančius, taip, nu, jo įsakymą ir jis pats kaudavosi su žmonėm. Tikrai nieks nebūtų jo išmetęs iš šalies, tikrai jo nieks nebūtų nuteisęs ir nubaudęs, dėl to, kad jis užmušė vieną egiptietę. Nu, aš manau, kad tai yra nelogiška visiškai priežastis. Taigi, Mozė bėgo į tą dykumą, nebijodamas Egipto, nebijodamas faraono, ne todėl. Bet raštas mums sako, kad jis pasirinko kentėjimus, Kristaus kentėjimus, jis pasirinko kentėti su Dievo tauta ir jis tai laikė didesnė vertybė negu gyventi faraonų rūmose. Taigi Mozė daro sąmoningą pasirinkimą. Jisai palieka tai, kas yra išoriškai absoliučiai labai gerai, dėl to, ką laiko geresnių dalykų. Dėl Dievo, dėl jo pažinimo. Mozė padarė sąmoningą ir labai rimtą žingsnį. Taigi aš manau, kad tas būtent sąmoningas Mozės pasirinkimas buvo laikas, jis absoliučiai, kaip sakant, radikaliai pakeitė aplinką ir jo viduje vyko tas persigrupavimas. Taigi jis mato, kad tai, kaip jis pasirinko padaryti, nesuveikė, baigėsi blogai ir jam reikėjo susigaudyti, kas yra ne taip, ką aš darau ne taip, kurioje vietoje kažkokių tai detalių trūksta. Ir jis pasirenka palikti tai, kas yra labai gerai, kas yra patogu, kas yra užtikrinta dėl to, ką širdie laiko didesnė vertybė. Ir toliau mes skaitome, kad Mozė dykumoje pamato tą liepsnojantį krūmą ir sako, žiūri, kas čia per dalykas ir ateina arčiau pasižiūrėti. Ir kai Mozė prieina prie šito krūmo, va tada iš jo pasigirsta viešpatės balsas ir prasideda tas pokalbis. Ir žiūrėkite, ką man tai kalba? Mozė, kuris viduje bendravo su Dievu, kuris, kaip sakant, matė neregimai, atskiria, atpažįsta gyvenime tai, per ką ir kaip jam kalba Dievas. Ir tai yra labai svarbus momentas. Žmogaus širdis, širdis ta, kuri ieško Dievo, kuri mato neregimai, atpažįsta viešpaties būdus ir viešpaties veikimą. Nepraeina pro šalį. Žiūrėkit, buvo galima pasižiūrėti tikrai dykumoje, nu krūmas liepsnoja. Gal apsnoja, o gal čia tik miražas. Dykumoje nuo karščio dažnai būna miražai. Nu, pasižiūrėjau, nu, maža kas pasivaidė, nu, einu namo, o žmono pietus ruošia, pavalgysiu gal geriau. Kas čia per nesąmonės? Ne, jisai atkreipė dėmesį. Jisai prieina arčiau ir žiūrėkite, Dievas nekalbėjo jam, Dievas jam galėjo kalbėti tiesiog dykumoje. Kažkokiu girdimu balsu. Bet kodėl Dievas kalbėjo iš to liepsnojančio krūmą? Taip jis padarė kažką tokio, ko paprastai nebūna, krūmai šiaip sau, nu, dažniausiai neliepsnoja, bet Mozė prieina prie jo. Ir tik tada, kai prieina, tik tada, kai tu gilinėsi, tik tada, kai tu eini arčiau Dievo, tu girdi Dievo balsą. Reikalingi tavo žingsniai, tu turi artėti prie Dievo, kad tu jį rastum. Tu turi ieškoti, kad rastum. Tai yra tavo dalis. Ir man tai labai panašu į tą atvejį, kuris yra prašytas vienoje iš evangelijų, kai Jėzus ėjo ežero paviršimu ir mokiniai įrėsi, atsimna, sako, ir jis būtų pro jos praėjęs, bet jie pradėjo šaukti. Jie pradėjo, taip prasme, nu, kviesti jį. Jis būtų praėjęs pro šalį. Tau reikia ieškoti, siekti. Ir tai yra Dievo charakteristika. Dievas neateina ir tiesiog suvereniai tavo gyvenime kišasi, spręsdamas problemas vietoj tavęs. Ne. Jam reikalingas tavo bendradarbiavimas. Taip, Dievas padaro save prieinamu, jis tau pasirodo, kaip sakant. Bet tu turi siekti, tu turi prašyti, tu turi ieškoti, tu turi kreiptis. Taigi noriu pabrėžti tai, kad tai yra širdies, kuri ieško viduje, laukia Dievo nuostata. Tu atpažinsi tos savo liepsnojančius krūmus, supranti. Tu atpažinsi tą krūmą,
prie kurio reikia prieiti, į ką reikia atkreipti dėmesį. Nepraeit pro šalį, nes nėra laiko, nėra laiko, nėra laiko. Bet prie ko reikia prieiti? Ir tada tu išgirsi Dievo balsą tau kalbant. Tu pastebėsi ir atpažinsi tai, į ką nekreipia dėmesio, pro ką prabėga daugelis žmonių, ir išgirsi ten Dievą savo kalbant. Pažiūrėkim, kaip pasikeitė Mozė. To pokalbio su Dievu metu, Viešpats apie 4 kartus sako, Mozė, eik, žodžiu, ir išvesk mano tautą, eik ir išvesk mano tautą. Kaip Mozė atsako, aš negaliu to padaryti. O žiūrėkite, prieš tai, kol dar buvo princas Egipte, jis turėjo norą, žinojo pašaukimą ir jis galėjo tai padaryti iš karto. Jis žinojo Dievo pašaukimą, žinojo Dievo tikslą ir sako, Dieve, ačiū tau, visus kitus dalykus aš sutvarkau. Aš žinau kaip, ką, kada, su kuo daryti, esu žmogus sėkmingas, viskas man išeis gerai. Ar jūs matote skirtumą? Taigi, Dievas 4 kartus turi sakyti, Mozė, eik, išvesk. Mozė sako, ne, aš negaliu to padaryti, jam jas neklausys, nieko neišeis, nesigaus. Ir Dievas turi kalbinėti Mozę, išpildyti jo valią, nes Mozė dabar visiškai nepasitiki savo jėgom. Sako, to, ką aš turiu, neužtenka, kad aš išvešiau tavo tautą, kaip aš ją išvesiu. Taigi, pagaliau jisai prarado pasitikėjimą savim, pasitikėjimą savo paties sugebėjimais. Aš dar kartą noriu pabrėžti, kad sveikas, normalus pasitikėjimas savim nėra bloga savybė ir turi būti, bet kai yra dalykai, kur tau būtina pasitikėti Dievu, jeigu tu iš tikrųjų pasitiki savo paties sugebėjimais ir savo valia, tu nepasirinki pasitikėti Dievu ir Dievas negali veikti. Taigi, Mozėje tas pasikeitimas įvyko. Ir taigi mes matome čia tą pačią taisyklę, kai, kaip sakant, žmogus prieina savo paties galimybių sugebėjimų jėgos, savo paties pasiūlymų pabaigą, jeigu taip galima pasakyti, įsijungia Dievas. Dievas pradeda būti ir veikti. Kadangi dabar jam yra sudarytos sąlygos, kiekvienam iš jūsų to linkėčiau ir sau taip pat. Mes tada matysime galingą Viešpaties ranką, judant savo gyvenime. Labai daugelio iš mūsų gyvenime mes verkiame, nu kodėl mes nematome, nu kodėl Dievo ranka nejuda, nu kur ta Dievo jėga, kur tas Dievo pasireiškimas. Vien todėl, kad mes patys galime, mes pasitikime ne to, ko reikia pasitikėti. Ir Dievas neveikia. Nes jeigu tave tokį, va kaip sakant, pilna savęs paties pradėtų naudoti, per tave pradėtų veikti, visų pirma, tai sužalotų tave patį. Velnis turi tave labai daug vietos. Tu esi kūniškas, kūniškas. Lengvai įsižeidė, lengvai pasididžiuoja. Nori kontroliuoti viską. Ir velnis turi ką prieš tave panaudoti. Kol tu nesi Kristuje visom to žodžio prasmėm, kol tu pats savęs nesuvoki Kristuje, tai yra. Kol tavo tikra atrama ir pasitikėjimas nėra tai, kas tu esi Kristuje, tu esi puikus taikinys velnio strėlėms, nes tu esi pažeidžiamas, tu jį reaguoji. Kartą girdėjau pasakojant tokį misionierių, žodžiu, jie buvo kažko iš šalyje Afrikos ir jie važinėjo su džipais safarija. Ir tie džipai yra atviri, ta prasme, kad keleiviai galėtų nugrožėtis safariu. Ir sako, šalia vaikšto liūtai, guli liūtai, šalia, per metrą. Ir nu, žmonės klausė šito gydo, sako, tai kas mus apsaugos, jeigu tie liūtai pradės mus pulti, ką mes žinom, kas jiems ateis į galvą. Ir gydas paaiškino, supraskite, sako, liūtai jūs mato kaip šitos mašinos to automobilio dalį. Jie nemato jūsų, kaip sakant, potencialaus grobio. Ir kol jūs esate automobilyje, jie į jūs nekreipia dėmesio. Todėl, sako, kol jūs neišlipate iš šito mūsų džipo, iš automobilio, jūs esate visiškai saugus. Nu, ta prasme, nebuvo taip, kad liūtas pultų automobilį. Bet jis taip pat pasakojo, kad buvo grupė keleivių iš Japonijos. Ir žinot, japonai, puikūs fotoaparatai, mėgėjai, ta prasme, viską registruoti. Ir vat būtent vienas japonas, nu, kadangi tie tikrai gyvūnai laukiniai, ypač ten liūtai, šalia voliojasi, šalia tos mašinos, ir buvo galima padaryti nepaprastai spūdingų ir tokių unikalių kadrų. Jisai, sako, pasilypo ant džipo laiptelio ir tiesiog nukėlė koją, nu, tiesiog, kad iš arčiau galėtų nufotografuoti liūtą. Žaibo greičiu liūtas įpuolė ir jisai žuvo, ta žmogus žuvo. Niekas net nesuspėjo, kaip sakant, pipčelti, kaip jam buvo perkasta gerklė. Tol, kol esi Kristuje, tu esi absoliučiai saugus. Tai yra saugi vieta būti ir gyventi.
Bet vos tik tu išlipi, kaip sakant, iš to džipo, vos tik tu įžengi į savo kūniškumą, vėl pradi funkcionuoti kūniškai, tu esi pažaidžiamas visiems grobuonėms. Štai kodėl užima tiek daug laiko paprastai, kad Dievas pradėtų iš tikrųjų naudoti mus, krikščionis, taip? Todėl, kad mes per daug pasitikim savi, mes veikiame, kaip sakant, savo senose dalykose, įpročiuose, baimėse, stipriose pusėse. Mes veikiame kaip natūralų žmonės ir velnės visą laiką mus gali pulti, gali mus sužeisti, gali, labai skaudžiai kažką padaryti. Nes mes nematom savęs Kristuje, nesuvokiam savęs Kristuje. Nepasitikime Dievo darbų dėl savęs ir Dievas negali mūsų naudoti netgi norėdamas. Kadangi tai padaro mus atvirus daugeliu išpolių. Taigi Mozės atveju nebebuvo tas puikus, iškilus, sėkmingas, turtingas, visko pertenkęs, pasaulio viršūnėlėse gyvenęs generolas, kuris viską galėjo padaryti pats. Dievas negali veikti per tokį žmogų, nes jis pats veikia. Dykumoje tai buvo jau kitas Mozė. Ir taigi žiūrėkite, kalbasi Viešpats su Moze ir tai matyti yra girdimas balsas. Ir Viešpats sako, eik, padaryk tą ir tą. Ir tauta seks tavim. Moze atsako, ne, žiūrėk, jie manim nepatikės. Jie neklausys mano balso. Nes jie man sakys, nu ką tu žinoms pasakoja, koks Viešpats tau pasirodė, joks Viešpats tau nepasirodė. Išsigalvoja ir taškas. Ir tada Viešpats paklausė, Moze, kas yra tavo rankoje? Moze sako, lazda, mes tą lazdą ant žemės. Ir kai jis metė savo lazdą ant žemės, lazda pavirto gyvate ir Mozė sako, pabėgo nuo tos gyvatės, pasislėpė. Ir tada Viešpats tarė Mozei, ištiesk ranką ir paim gyvatę už odegos. Taigi dar kartą pažiūrėkime, kokia yra situacija. Mozė patiria didžiulę nesėkmę. Ta prasme, jį atstumia Izraelio tauta. Jie nepatikė, kad jis yra Dievo siūstas, jisai pasitraukė į dykumą ir 40 metų gyvena, sako, matydamas neregimai, ieškodamas Dievo. Dieve kodėl, Dieve kaip, Dieve ką padaryti, Dieve antrą šansą. Ir štai pagaliau jis pamato liepsnojantį krūmą, prieina prie jo ir ten įvyksta susitikimas pokalbis su Dievu. Tai yra šansas gauti atsakymus savo klausimus, Mozė to norėjo. Dievas su jo kalbasi. Ir to pokalbio metu, Dievo buvime Dievo akivaizdoje, Mozė pagal Dievo žodį, meta savo lazdą ant žemės, lazda pavirsta į gyvatę ir Mozė varo į priešingą pusę, nes jis žino, kad gyvatė yra pavojinga, gyvatė gali gelti. Ir žiūrėkite, jeigu kas nors žinote, kaip ir elgiamasi su gyvatėm, gyvatė yra paimama būtent už galvos. Nes tai reiškia, kad tu kontroliuoji ją, jinai tau negali gelti. Bet jeigu tu dėl kažkokių priežasčių nutari paimti gyvatę už odegos, nu, kaip sakant, tai tau yra viskas. Tu nekontroliuoji padėties. Gyvatė tau gels, kada panorėjusi, ir tu nieko dėl to negali padaryti. Taigi, tai buvo, kaip sakant, galutinis egzaminas Mozės dykumos mokykloje. Taigi, tai buvo baigiamasis egzaminas Mozės dykumos mokykloje. Dievas kaip ir sakė, tu norėjai sužinoti, kaip reikia tai padaryti tokiu būdu, kaip aš galvoju, koks yra mano būdas, kokie yra mano keliai. Štai yra mano keliai. Paimk tai, kas tave potencialiai gali nužudyti į savo ranką. Dėl mano žodžio. Taip, natūraliai, žmogiškai tu mirtum, tai yra mirties nuosprendis. Bet aš tau sakau tai padaryti. Ir žiūrėkite, va toj situacijoje Mozė dar nežinojo, kaip ta situacija baigsis, tiesa. Bet Mozė pasiryžo pasitikėti Dievo žodžiu ir padarė tai, kas natūraliam žmogui praktiškai buvo mirties nuosprendis, jis paėmė gyvatę už odegos. Ir iš tikrųjų tai reiškia štai, ką, Dieve, aš jau geriau padarysiu tai, kaip tu sakai, taip, kaip tu sakai ir mirsiu, negu pasirinksiu gyventi ir daryti dalykus taip, kaip man atrodo, savo paties būdu. Taigi, Mozė išlaiko finalinį baigiamąjį egzaminą. Paima gyvatę už odegos ir ji tampa lazda į jo rankose. Ir jeigu pažiūrėtum išoriškai, nieks nepasikeitė. Buvo lazda, virto gyvatė, vėl pasidarė lazda. Ta pati lazda, tas pats medžio kaplas, bet žiūrėkite. Išėjimo knygos 4 skyriuje, 20 eilutėje pasakyta, kad Mozė pasiėmė savo žmoną ir savo sūnus, pasodino juos ant asilo ir jie grįžo į Egipto žemę. Ir Mozė paėmė Viešpaties lazdą į savo ranką. Taigi, kol Mozė nenumetė pagal Viešpaties žodį,
savo lazdos ant žemės, ji buvo tiesiog Mozės lazda. Bet po to, kai ta lazda pavirsta gyvate, Mozė paima gyvatę už uodegos, jinai išoriškai atrodo kaip ta pati lazda, bet dabar tai jau yra nebe Mozės lazda, bet viešpatės lazda. Su kuria Mozė darys ženklus ir stebuklus. Būtent su šita lazda Mozė trenkė į uolą ir iš olos pasipila vanduo. Šitą lazdą Mozė ištiesia virš Nilo upės ir Nilo vanduo pavirsta krauju. Mozė šitą lazdą pakelia į dangų ir iš dangaus pasipila ledinė kruša, kaip bausmė. Mozė ištiesia šitą lazdą ir žūna visi Egipto pirmgimiai. Kai tu atiduodi, meti savo gyvenimą ant žemės kaip tą lazdą ir Dievas sako, paimk jį už uodegos. Tai reiškia, kad tu atsisakai kontroliuoti, supranti? Tu nebekontroliuoji to, kas vyksta. Tu negali to kontroliuoti. Ir viešpats sako, dabar nebe tu gyveni, bet mano sūnus gyvena. Tavo gyvenimas pasibaigė. Prasidės mano sūnaus gyvenimas. Tu nebekontroliuoji padėties, aš ją kontroliuoju. Ir iš išorės, kai kiti žmonės pasižiūri tave, nugi nieks nepasikeitė. Nu koks buvai, toks ir esi, va tokio ūgio, tokios išorės, tokie plaukai, tokios akis, tokio amžiaus. Ta pati lazda, tas pats medis. Bet iš tikrųjų dabar viešpats gyvena per tave, nebe tu. Ir kai aš susitikimo su Dievu metu atidaviau savo gyvenimą jam, kitą dieną iš išorės niekas nepasikeitė. Žmonės matė tą patį Andrių, tokio patūgio. Bet iš tikrųjų aš pasikeičiau viduj, aš pradėjau keistis viduj. Ir per mane pradėjo veikti Dievas, Dievo jėga, Dievo dvasia. Nebe aš pradėjau gyventi, bet Kristus per mane pradėjo gyventi. Ir dažnai, kai žiūri į tokį žmogų, kuris atidavė savo gyvenimą Dievui ir atsisako kontroliuoti padėtį, tu gali jį paniekinti, nes iš išorės jis yra ta pati, kaip sakant, medinė lazda. Nu kas pasikeitė, nu nieko nepasikeitė. Bet tu nežinai, kas yra viduj. O rezultatai priklauso nuo to, kas yra viduj. Aš, nesvarbu, kaip aš atrodau, nesvarbu, kad aš atrodau taip pat. Aš turiu sandorą su Dievu ir aš gyvenu sandorį su Dievu. Ir Dievas dėl savo sandoros garantavo man savo patepimą ir jėgą. Ir lygiai tas pats įvyko su tavim, tik greičiausiai tau reikia ateiti kitos susitikimo su Dievo vietos, kai tu sąmoningai mestum savo gyvenimą, va kaip tą lasdą ant žemės supranti, ir atsisakytum jį kontroliuoti. Bet atsisakyti kontroliuoti savo gyvenimą tu gali tik tai, jeigu pasitiki Dievu. Dievu pasitiki tik tiek, kiek tu jį pažįsti. Sunku atsisakyti kontroliuoti savo gyvenimą, jeigu nepažįsti Dievo, gero, kuris yra tavo pusėje. Tai kaip tu atsisakysi kontroliuoti savo gyvenimą? Ir tik tada, jeigu tu pasitiki Dievu ir dėl to nekontroliuoji savo gyvenimą, tu gali daryti tai, ką jis tau iš tikrųjų kalba. O tai, ką jis tau kalbės, ne visada tilpsi tavo protą, supranti, ne visada bus logiška, ne visada bus tau patogu, ne visada tai iš pradžio atrodys kaip geras ir nuostabus kažkoks dalykas. Nu, čia žinote, panašu, kaip Dievas pasakė Abraomui, kad jis turės vaiką ir jis per stebuklą iš tikrųjų pagaliau turi sūnų. Ir Dievas jam sako, paukok savo sūnų, paukok savo sūnų. Ir aš manau, kiekvienas iš mūsų turime sudurti ir susidursime neišvengiamai su tais dalykais savo gyvenime. Ar tu iš tikrųjų pasitikėsi savim pačiu, savo paties planais? Ar tu pažinsi tokį Dievą, dėl kurio tu gali nekontroliuoti savo gyvenimo, bet pasitikėti juo? Ir mano atveju, aš jums jau daug kartų pasakojau, kai mes pagaliau ilgai vargę su žmona, pradėjome, kaip sakant, matyti šviesą tunelio gale, ir tai nebuvo atvažiuojantis traukinys. Tai buvo išgelbimas, kai mes jau pradėjom kažkaip valgyti kiekvieną dieną, normaliau gyventi. Dievas pasakė mums viską palikti ir važiuoti į Pritčardą, Kolorade. Ir ten, šitame miestelė, nebuvo nieko. Taip, kaip aš mačiau, jame nebuvo absoliučiai nieko. Tai nebuvo laiptelis į nieką. Bet kadangi aš buvau apsisprendęs klausyti Dievo, aš tai padariau ir aš išvažiavau iš to, kas buvo geriau, į tai, kas buvo blogiau. Ir iš tikrųjų aš nežinojau, kad būtent ten atsivėrė durys, kurios turėjo atsiverti ir prasidėjo tai, kas turi prasidėti. Bet jeigu aš nebūčiau paklusęs Dievo ir nebūčiau to padaręs, nors tai buvo visiškai nelogiškas žingsnis, logiškai žiūrint, tai buvo žingsnis į blogiau. Aš niekada nebūčiau to patyręs ir išgyvenęs. Tos pradžios.
Taigi dar kartą noriu pasakyti, kad Dievo keliai yra, nu, kitokie keliai. Dievo būdas veikti ir daryti dalykus labai smarkiai skiriasi nuo to, kaip tu sugebi tai įsivaizduoti. Nuo tavo prigimtinio, natūralaus, tai yra kūniško mąstymo. Ir tu gali tuos Dievo kelius, tą Dievo būdą veikti ir daryti dalykus tavo gyvenime, atpažinti tiek, kiek tu pasitiki Dievu. Ir labai didelę laiko dalį užima Dievo darbas tavo viduje, kad tu liautumeisi pasitikėję savimi pačiu, savo paties išmintim, sugebėjimais, resursais ir pradėtum pagaliau pasitikėti juo. Va nuo tada viskas ir prasideda. Nuo tada iš tikrųjų ir prasideda tai, ko mes žavimės, apie ką mes girdime, prasideda tikroji krikščionybė. Geros dienos, būkite palaiminti.